Jei nesate melomanai, galite pasižiūrėję į mūsų išskirtinį herojų nustebti, kas čia toks, ką gyvenime veikia, bet jei pasakytume, kad tai jis virpina Džordanos gerbėjų širdis grodamas jos gyvo garso grupėje gitara, arba tai jis subūręs draugę artimiausius žmonės į senovinės viduramžių muzikos ansamblį Hanzanova, tuomet būsite tikri, kad prieš jūs asmenybė puošianti savimi ir muzikinę, ir ne tik tokią kultūrą. Su Giedriumi Balčiūnu Mr. Jumbo susitikome jo namuose, o pokalbis sukosi apie jo pomėgį suteikti antrą šansą niekam nereikalingiems muzikos instrumentams. Idėja instrumentus prikelti antram gyvenimui gimė turbūt, sakykime, padiktavo tai vaikystėje vaizdas, kurį mačiau iš savo tėčio ir kurį laiką matau iš savo uošvio, kuris iš tikrųjų bijo tos daiktus išmest, sako, gal dar panaudosiu kažką, gal perdarysiu, reikia pasilikti. Ir instrumentai atsirado iš poreikio, kad jais reikėjo groti ir jie buvo negrojami, kai kurie išmesti iš visi šiukšliadėžę buvo. Taigi ėmiausi tokių rankdarbių. Dažniausiai kokie nors žmonės gerėt parašo, kad tai mačiau liutnę, ten, sakykime, rūbų parduotuviai, ar ne, ir sakau, kaip gali būti liutnė kažkokių rūbų parduotuvė ir dar Lietuvoje, gerai, ten suprasčiau, gal tai Turkija. Nuvažiuoju į rūbų parduotuvę, žiūriu, instrumentas, aišku, jis visiškai netaip atrodė, buvo įmintas su koja turbūt į žemę, gal kokie nors studentai studijuojantis mediciną atsivežė pagroti, numetė, paliko, tai iš tikrųjų nusipirkau už 6 litus, man atrodo, ir prikėliau antram gyvenimui. Atrodo, viens ir prikėlė gyvenimui, o kiek iš tikrųjų reikia kantrybės, užsispyrimo ir laiko? Restauracija, pavyzdžiui, tokį instrumentą užima, sakykime, ilgai dėl to, kad aš užsiėmęs kitais darbais. Tai aišku, jeigu aš iš to gyvenčiau, jeigu tuo užsiimčiau, tai turbūt greitai padaryčiau, nes esu užsidegantis, negaliu kažko tai palikti ramiai bent vienai dienai. Tai sėdu ir darau, bet aišku, kiti darbai išmuša. Tai taip per kelis metus ir pasidarė, gal per kokį 3-4 savaitės nuo visiškai sulaužyto negrojamo baisaus instrumento, kurį tikrai jau 10 metų pralaikius Rusiją norėjau iš šiukšlių dėžę taip įdėti ir sakau, ne, pabandysiu dar. Kiekvienas Giedriaus instrumentas turi savo istoriją. Nuo jos prasidėjo mūsų kolektyvo viduramžių grupės Hanzanova istorija. Šį instrumentą gana sunkiai iš vokiečių eBay aukcionų nusipirkau, nes ten, kaip žinia, reikia tam tikrą sumą statyti ir tu ją vis pralaimi ir galų gale nusipirkau irgi negrojant instrumentą, kuriam 100 metų ir jį tikrai reikėjo paburti, paremontuoti ir sudėti ir sukučius ir tiltelį sutvarkyti ir jis visas buvo, kas šiek tiek žinote, instrumentas geometriškai neteisingas, pavirtęs į tokį lanką, su kuriuo neįmanoma groti, tikrai daug rankų reikėjo pridėti ir jisai mielas, nes tai yra mūsų muzikavimo su viduramžiais pradžia. Na ir dar vienas įdomus egzempliorius, tai turbūt daug kas nustemba, pamatė šiokį tokį žinomumą turintį gitaristą Lietuvoje einantį su smuiku. Ir iš tikrųjų tai visiškai nesmuikas, o nešiojusi, gal tiesiog parodysiu ką, kadangi tai irgi sumaištį keliantis instrumentas lietuviams, jie dažnai galvoja, kad tai airiškas arba škotiškas instrumentas, o pasirodo tai yra lietuvių liaudės dūdmaišis pagamintas Minske, Labanoro dūda. Ir kadangi šiam instrumentui, kuris man labai brangus ir jis gana senas yra, rankų darbo, reikėjo gražaus dėklo, taigi aš pasiskolinau iš bičiulio smuiko dėklą ir sakau, nebeatiduosiu. Tiesiog jisai buvo irgi išlūžęs, nesivartantis be rankenų su išlūžusiais užsegimais, tai apsitraukiau odą, pasidariau viską ir rankeną ir vidų iškliavau avikailiu ir, sakykime, patapo tokio autentiško instrumento komplektu. O dar vienas instrumentas dar tik laukia savo gimimo. Planuoju gaminti bosinę gitarą viduramžių kolektyvui, kadangi, kaip žinote, viduramžiais nebuvo elektrinių bosinių gitarų, bet mes pabandysim tokį įdomų hybridą pagaminti ir jis bus gaminamas iš senos bulgariškos bosinės gitaros grifo, kaklo, kurių tiesiog mano geras bičiulis Kaune yra daug prikaupęs. Jo tėvas buvo sovietinių gitarų kolekcionierius ir amžinatilis Linas Pečiūra. Ir jisai prikaupė nemažai tokių detalių ir aš vieną štai tokią nupirkau ir pabandysiu sujungti su korpusu, kurį pats išpjovau, sugalvojau formą ir įdomi detalė, kad ant šios lentos, kada jinai dar nebuvo tokios formos, jinai buvo lenta, tai mes dukrytę pervystydavom, gulėdavo ant tokios palutės ir buvo štai tokio dydžio, mes ją tiesiog vystydavom.
Oho, kaip simboliškai ir jautru. O jų galėjo lenta tapti paprasčiausia pakura, o dabar Giedrius gros gitara, ant kurios korpuso kažkada gulėjo jų naujagimė. Neįtikėtina. Giedriui tokie darbai maloni kasdienybė, o ar jis gražiai sutarė su ta mums visiems įprasta kasdienybė? Oi, mes esam labai paprasta kauniečių šeima, kuri kaupia panaudotus baterijų elementus skaidriuose indeliuose, juos visą laiką priduodam, elektroniką aišku į atskirus kažkokius konteinerius nešame, labai gražiai filtruojame plastiką, sakykime, maisto atliekas, į būtinai sodą vežamės, kadangi turim lysvę, kurioje kompostas kaupiasi. Tai mes paskui tą kompostą maišom su žemė, tai labai praturtina mano žmonos darželius, augant augalams. Tai tiesiog eiliniai dalykai, kurie, ko gero, šiek tiek man pabūsiam sovietmetyje, mačiusiam kitokį pasaulį, tai dabar jau tapo įprasta, kad mes tai darom. Ir rūšiuojam, tvarkomės ir iš tikrųjų eini gatvėje ir visą laiką norisi šiukšlę pakelt, nes, o kas kitas pakels, jeigu ne mes patys.